Labą dieną. Tai palieku Dartlą, praleidau čia 2 dienas, 2 naktis. Pamontavau video, atsigavau ir dabar link Atsuntos. Tai pirmas miestelis Girevi, tenai yra karinis postas, reikia pasiimti leidimą, kirsti Atsuntą perėją ir turbūt tenai nepasiliksiu, nes čia gana arti, važiuosiu šiek tiek toliau. Bet Girevi yra paskutinis miestelis, iki kurio eina kelias normalus, o po to jau vien vėžės pėsčiųjų takelis. Nuo tenai bus kur kas lėčiau. Tai reiks įsivertinti laiką ir jėgas, kiek aš galėsiu jo pajudėti. Ir Atsuntą perėją turbūt pasieksiu per 2-3 dienas priklausomai nuo sąlygų, nes ten gali būti daug sniego, patvinusių upelių, ne visada gali būti tiltas arba ne visada rasiu, žinant mane. Tai taip, važiuojam. Nepraėjo nei 5 minutės ir jau avių banda su šuniukais. Kažkokie žygeiviai bando praeiti, atrodo. Bet atrodo kultūringi šuniukai praleidžia. Draugiški. O, jis pyksintis. Go vardžiaba. Good. Hi. Kol kas šitie upeliai man daugiausia vargo turbūt sukelia. Jie šiaip su mašinom be problemų pravažiuoja. Su dviračiu gan sudėtinga. Ta dviratį neša srovė, kojas reikia sušlapti. Nu gal bandyti važiuoti, nežinau, pažiūrėsiu. Bet jie tokie stiproki. Batai nusiėmiau. Bandysiu brist, nerizikuosiu. Nu šitas ganysi, gal reikia prie jų priprasti. Bet ką išmokau, kad dviratį reikia laikyti taip, kad jį srovė neštų nuo manęs, ne po manim. Labai didelis skirtumas. Fanai mertkaitas buvo. Čia šio miestelis. Man jį nereikia, leidžiuosi žemyn. Visai karšta. Nė vėjelio. Taip užstoja kalnai iš visų pusių. Rodo tram 8 ant saulės. Gerai, kad dabar daugiau mažiau leidžiuosi, tai vėjelis parpučia. Geras kelias, mašinų nėra. Fainai. Karvytės pasitraukiam. Ši. Skits. Duok kelią.
Atsunta 8 kilometrai. Bet užtruksiu porą dienelių. Čia kažkoks mažas kaimuks, net nežinau, ar yra pavadinimas. Ir iki Girėvė 3 kilometrai. Štai Girėvė, pasienio ruožas. Čia visą laiką ne už kalnų, o iš tikrųjų tai už kalnų Rusija. Tai jau reikia pasiimti leidimą ir dėl pasienio ruožų, ir dėl to, kad ta perėja pavojinga ir kartais tiesiog nepraleidžia blogų oro sąlygų. Tai varau tą miestelį ieškotis posto, pasiimsiu leidimą, tikiuosi problemų nebus. Tai gavau leidimą, reikėjo ten prirašyti visokių duomenų. Sakė, labai viena srauni upė yra per kelią. Kažkaip iš vienos pusės sniegas, tenai upė. Sakė, nežinau, kaip tu praeisi, bet leidimą duodu. Ta pat ir kanadiečiai sakė. Nežinau, bus matyti, žiūrėsim. Tai nuo dabar jau nuotykiai tikrai prasideda. Hei, hei!
Tai sutikau porelę vokiečių, kurie ėjo atgal, nes jiems nepavyko praeiti tos upės, arba ten tiksliau 2 upės viena šalia kitos. Ir dar kažkur sniegas, kažkokia labai komplikuota situacija, pamatysim. Tai jie grįžo, bet aš susidariau nuomonę, kad vokiečiai paprastai būna labai racionalūs ir labai saugus, tai jie nerizikavo, o aš taigi biški netoks saugus. Ir taip pat su manim, ta pačia kryptimi eina tokia viena kartvelė Mari, jauna mergina. Tai mes su ja vis susitinkam. Kai į kalnę jinai mane pasivėjo, kai nuo kalnę aš ją pasivėjau. Tai jinai sakė, kad kalbėjo su vietiniais, kurie sakė, tu viena eini, bet sako jo, be problemų ten prabrisi, viskas bus gerai. Tai aš optimistiškas. Na, kol kas einasi labai gerai. Aš taip pesimistiškiau viską žiūrėjau. Toks visai važiuojamas takelis. Kai kur pasistumt, kai kur išeina pavažiuot. Tai faina. Gražus vaizdai. Reikia neskubėti per daug ir pasižvalgyti, pasidžiaugti. Nes perėjus Atsuntą mano kelionė kaip ir pabaiga. Tai šitą desertą suvalgysiu iš lėto. Sutikau 2 haikerės, kalbam angliškai 10 minučių. Sako, iš kur esat? Sako, o mes irgi labą dieną. Tai Labas! Tai labai smagu jūs sutikti. Labai daug pozityvo iš jūsų. Ir ką, gero jums kelio. Gero taip pat. Baltuoja sniegynai. Pabiškai artėju tos nelentos upės. Tai šiandien daug sutikau, kas apsigrėžė ir grįžta, tame tarpe ir tos 2 lietuvės. Nežinau, kas čia bus. Sako, kad kaip ir galima ropštis palei sieną. Sakė, gan skečia. Tai nežinau, kaip ten su dviračiu man bus. Na, bet kažką sugalvosim. Šiaip tai labai graži pieva.
Taigi treilas eina čia, kur upė. Tai per upę bristi nesinori. Ten sniegas. Irgi komplikuota. Kaip suprantu, reikėtų lipti čia per sieną. Bet dviračiu atrodo easy. Su dviračiu nežinau. Reikia pasvarsyti, bristi ar lipti. Paskautinsiu. Raportuosiu, ką sugalvojau. Na, bet dviračiu perlipti tai vaikų žaidimai. Bet yra tokių porą skėčių vietų, kur su dviračiu gali būti problematiška. Manau, vis tiek geriau negu bristi į tą upę. Aš labiau kalnų ožys negu vandens gyvūnas. Tai pabandysiu nusiimti kuo daugiau daiktų nuo dviračio, persineš dviratį, o jeigu pavyks dviratį, tai tada jau daiktus easy. Varau montuoti. Parodysiu dar lipimo strategiją. Čia va kita skėčių vieta. Skėčiai. Nu, 2 skėčių vietos. Manau, veiksiu. Tai ką, nusiėmiau didžioją dalį daiktų. Palieku čia. Bandysiu ropštis.
Tais neblogai. Liko šitą vietelę, bet aš galiu tą dviratą vienoje rankoje laikyti, su kita sverti už akmenų, tai kaip ir be problemų. Nėra taip baisu. Success! O ir mano draugė Kartvelė, man atrodo, atėjo, bandys lipti. Nebuvo taip baisu, kaip galvojau. Yra tekę ir baisiau kapanotis. Varau daiktų. Yeah, so sketchy part number 2. How did you do this? I just grabbed my hand tight. You had a bicycle. Yeah, and I had another bicycle in another hand, so just grab on tight and it's gonna be alright. Right. Now it's a piece of cake from here. I went through the snow. What? I went through the snow, it's alright. Try
Yeah? Alright. Go ahead. Yeah, it looks sketchy, but I thought it's probably gonna hold. Do you have anything left? Nah, everything is here. Good. High five. Thank you. Thank you for the bottle. Oh my god, it was so sketchy. It was a little bit sketchy. But there's 2 rivers as I remember, no? Yeah, we need to Wow. Susipakavau. Šiaušiu apie 4 km iki kempingo. Ir jeigu žemėlapis teisingai rodo, tai reikės kirsti šitą upę prie kempingo. Nežinau, ar ten yra tiltas, gal ir nėra. Tikiuosi, kad yra, nes čia tikrai nenoriu brist. Gerai, davai. Na, dabar kokių 3 km haika baikas visą laiką po truputį į viršų, bet nebaisus. Svarbiausia man, kad pakankamai platu, kad galiu eiti šalia dviračio. Pats blogiausias yra variantas, kai išgraužtas, išvaikščiotas takelis būna. O šiaip kol kas, aišku, aš dar nepriejau perėjos pradžios, bet kol kas tai kur kas lengviau negu kaip kanda. Kur kas lengviau haikinti negu nuo Verchovanį. Tam buvo baisiai sunku. Čia kol kas easy. Nenoriu prisišnekėti. Aišku, netgi ir pati perėja iš šitos pusės man bus lengviau lipama į viršų, nes bus nuožulnesnis takelis, o žemyn bus stačioji dalis. Tai nežinau, kaip seksis važiuoti, tai tikrai nesigaus. Na, bet kol kas visos negandos pasirodė pakankamai juokingos. 7-6 metrai liko dar sukilti. Šitą nusileidžiam ir tą į kalnytę nemaža. Tikėkimės viską šiandienai. Ho-ho-ho!
Aš labai mėgstu tilčiukus. Jie labai palengvina gyvenimą. Tai viskas, čia jau kaip ir kažkur ta stovyklavietė. Happy kiddo. Jūs tik pažiūrėkit. Žinau, būna rožėm klotas kelias, bet čia dar geriau. Šakės. Žiūrėjau, faina vietelė. Apart viso šito trešo, kas turbūt anksčiau buvo kažkas naudinga, tai labai fainai. Du peliukai čia taip suteka. Yra tilčiukas, vieną iš jų šokų užsimaudžiau, kol netėjo Mari, tą kartvelę, su kuria šiandien nekartą prasilenkėm, pasišnekėjom. Tai statysiu čia palapinę kažkur. Ir net turbūt geriamas vandens bėga šlangutė. Ir jo, dar liko 3 valandėlės iki saulėlydžio pavalgyti. Man guesthouse pridėjo visokių ten bulkų, batonų, visokių skanumynų, makaronų. Tai visai turiu maisto. Ruoštis, puoštis ir statytis palapinę. Žiauriai gera diena. Daug labiau važiuojama nei tikėjausi. Visi single trackai, nors biškė žemyn, visi buvo važiuojami. O užsistumti irgi buvo ne taip baisu, kaip galėjo pasirodyti. Aišku, čia tik pirma diena, žiūrėsim kas ir tai. Pradėjau statytis palapinę, bet Mari sako, kad tas namukas galimai atrakintas ir gal ten galima miegoti. Aš kažkaip net nepagalvojau, man atrodo per gerai, kad būtų tiesa. Tai jeigu taip, tai gal iš tikrųjų tenai tada sulysti nereikės ir te palapinės pakuotis. Šiaip žymiai patogiau. Tai aš kaip džentelmenas leidau jai nueit patikrinti. Ir jeigu gerai bus, tai pamojuos man. Aš galvoju, kad per gerai, kad būtų tiesa, tai net nežiūrėjau tą namuką. Tai realiai šveicarai pastatė šitą namuką dar šviežias, net gali užuosti medieną. Toks pat buvo ir prie ežerų Albundante, tų 3 ežerų. Bet aš irgi net negalvojau, kad jį galima įlysti. Nors prie ežerų buvo fainiau ir prie ežerų ir miegot, nesvarbu. Žodžiu, turim vietą. Ten porelė apsistojo, ten taip pat pora bičių apsistojo. Ir čia atskiras kambarys man bus turbūt. Tai ką, nerealiai. Ardamės valgyt. Ir rytoj šturmuosim perėję. Say hi. Gerai. Gerą vakarą.